Fisher, kelias dienas vėluodami, bet viskas tvarkoja, vienas puikus ir netrukus prasidės nuotykiai. Nėra geriau, kaip genio kalifornikacija karštą vasaros dieną. Linkėjimai iš Antarktidos. Like I was saying, we're looking about 2.5 hours over the fields there for our first fuel stop. My name's Travis, I'm your first officer, and Russ is the captain up there. Other than that, no smoking or consumption of personal alcohol while on board, and if your cell phone is on airplane mode at this point, then I don't really know what you're trying to accomplish. Enjoy! Bye. Skrendam toliau lik Roso jūros. Kol kas viskas super. Šiek tiek jau jaučiasi šalčio. Antras nusileidimas pakeliui į Roso jūros šelfą. Dar trumpas pasipildymas ir dar valanda skrydžio. Čia esame beveik 3 km aukštyje. Šaltis apie minus 30. Vėjas šioks toks, tai galima mėgautis. Diena. Iš lėto kylame į pirmą tokį lėkštą pakilimą. Šiek tiek gilesnis sniegas. Apeidinėjom kairėje esančias ledo plyšius. Oras puikus. Viskas fain.
фотками, опять же, концентратим скалнус. Здесь даже пуйкес денос, мегуемес ваиздейс. Дар турбут кокес 4 денос ики Антарктидос плато. Einam į lauką, pasižiūrėsim, kas čia darosi laukia. Nes laisva tokia diena. O čia mūsų tokia šiokia tokia aplinka. Kompanionas, akšiai. What's going on, y'all? Mes pažiūrėsim, kas darosi dabar laukia. Dar vėjuota, bet jau būtų galima prie tokio vėjo drąsiai keliauti tolin, tai na, dabar jau 6 valandą vakaro eisim tojaus įsėtis, net nors nelabai ir pavargome, bet rytoj tikiuosi, kad jau tęsime toliau, mums liko 4 dienos iki cash pointo, užtrukom šiaip ilgiau negu paprastai, ketinome jau 18 dieną ketinome būti cash pointe ir pasipildyti maisto, tai dabar užtruksim bent kokiam 5 dienom ilgiau. Nu, bet čia turbūt laikas netaip svarbu. Svarbu, kad judam. Pradėsiu ruoštis savo gimtadienio pusryčius.
panašu, kad šiandien kol kas manau, kad liksime čia, nes tikrai toks oras ne super. Jei va šiokia tokia buitis mano mėlynių košė. Nežinau, kaip aš čia gerai matausi. Netrukus dar užvirsiu kilų litrą vandens. Tai ten laukia kažkas tai matyt vyksta. Čia pagrindinis mano instrumentas kastuvas. A dream of California.